apie Milašių nekalbėkite, atsargiai su mikrofonu. Nu, aš irgi galvoju, žinai, aš kai vaikštau, žinai, čia valo, tai kokio galvoju. Nu. Taip, taip. Levo, kaip dabar, dabar negalėsime. Jau kiek atsidėkėjom. Ištrinam, informaciją ištrinam. Kadangi šiandien mus aplošė FIFA, tai tau jau čia laimėti turbūt nebus sudėtingi. Čia sudėtingiau visada. Ne, nu baigtų sudėtingiau. Ar čia skor mane aplošė FIFA? Šitą atėjo valytojas viskas. Gerai, kad ko nors nepasakiau. Tu man vis pasaky. Štai. O, sportuoja mūsų bortukas. Nu, ką sukurtas šiandien? Kartu visi. Jū. Ką, virgeli? Pasimatysim tik vypę. Davai, Rokai. Davai, Vinci. Let's go. Bravo! Gerą signalį! Super, super! Vince, nemėgok, nemėgok! Ei, ateik čia! Ką aš tau užsakiau? Jis jau kai pradeda, tu turi pasą duot. Nu, atrodo, per Jeffas aišku irgi nušoko, kad žinko. Fakerį padarė, fakerį padarė. Ai, iš pokašio. Atgal, Rokai. Gaudik tą kamulį. Girdi, tu Milleriui geliu, eik neduot priimt, tagu kiti bėga. Ai, tagu paprašyk, kad padėtų. Ai! Very good! Ant ribos. Kas čia darosi? Davai! Hey, let's go! Rokai! Eina šit. Hey! Kas? Už ką? Eik tu! O jis bent įspėjo už vaidybą? Už ties. Į žmogų žaidžia! O, mozaiškis fobas, baigit juomis. Jeigu štokias baudas dar duosiu. Ai, lau! Vyčka! Gen! Hei! Įdį! Hei, Vitalka, 4! Jeff! Važiuoklas! Laikyk ir su Jeffu šneki, bet tagu daro, ne sima normalią užtvarą ir popį. Gerai? Likus 5 sekundžių. Tau. Pažiūrėk, ką jis daro, saugūnė. Kam keičiu? Nekeis! Žingsnį! You see, neither at you, okay, you play, okay. Labas, jei dar neprenumeruoji LKL TV YouTube kanalo, padaryk tai dabar. Time out! Jensai, važiuok. It's a receive ball, hand off. Yes, Denisa, Getsas, you set the screen. Ignas run here. Hey, Jeffas! Jū! Ne, tu žiūrėk! Stebėk pas! Jū! Roll! Tu, jū, go! Žingsniai! Super! Ei! Trišiai! Ei! Ką Kozys daro? Ei! Tu jai susikeiti dinai! Switch!
negaudi kamulio. Vyrai, žingsnį. Po kažkai žingsnį, Vaitkau. Žiūrit visi į viršų. Bet kaip taip nematyti? Op, op, op. Op. Ech, aišku. Gal buvo baudytė? Hei, Juan, hei, kalėk. Juan! Hei, dėl. Nu tai veri, kūsi tu iš. Davai, davai! Pasakė, kad ne raulinti, vis sustoja, bet dabar matau, kad laisvės plotas ir vienas tačiau. Nu, padaryk pauzę dar. Ei, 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 geriau stebėka dar. Ei! Tai stumė, taip. Vaidyba, kur tas? Nu, kur? Treneri, pasižiūrėkit, ką jis daro? Stumimas akivaizdus krūtinė. Kas čia buvo dabar? Tomai, jis tik pasakė, nu. Ei, kaip? All bad, with pick and roll. Efka, tris kartus. I say, if two players, yeah. One step back and pass. No, after going Ignas around here, watch him. No, Lakis, down screen for you. I say. Hey, if we play a push, if we play a push, you up, go here and come back. And big player, go here. Hey, you one time. Show that play and play one more. Hey, let's action them. Go, go, Jay, go. Ramey, Ramey, Ramey. Pop, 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 pop. Hey, tu keiskis ten, kai išbėgi. Hai, tu na... Keis, gold switch. Right hand, right hand! Stay on right! Nu, ką daro, du prieš vieną. Hei, Juan, pas, pas, Kalil, play pick and roll, pas, pas. Ignas, hei, kas čia dar? Jay, Patrick, go, Pat, go. Žiūrėk, kai trauki, tai daryk driblingas. Ne, ne jora, trauk, žinai. What you doing? What? Hey! Hey! Hey, hey! Lenkai, kas yra? Kas yra, ko tu nervuojasi? Hey! Hey! Bauda buvo aiški. Gerai, gerai viskas, gerai. Padėt, nepadėt. Hei, dabar kai reikia, mes 3 sekundės tu nemet. Kada? Po dabar. Tai Kalilas laisvės. Per tu man jau per apačią, kaip padarys. Stop that. One, two, no sleep. And tu žais, and you ask me. Very good screen. Žiūrėk, jeigu jisai iš čia prasivers. Davai, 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 davai. Davai, boys, let's go. Mes on. Lince, mes. Gerai, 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 ramiai. Vince išsigalina šią. Ei! Kavai kamuolį vėl tas pats ant 8 metrų. Du tarp vieno.
vieną žingsnį, jeigu ateina pasas, ne pats meti, kam iš aštuonių. Gerai, bet tai per pasą vieną sekundę. Nu. Pažiūrėkit, Palaciozo tenai, kai lupo Delinkaitį ir nunešė. Eno! Čia galima pažiūrėkit į veidą. Pažiūrėkit. Ant nugaros sušoko. Tai kur jam dėtis? Nu tai bet jis gavo, jis judėjo link jo. Ai! Atimdėjo. Arlo. Ai, kai zaro? Šok! Ei! Gecevičius, jeigu į viršų keiskit visą laiką. Svičiai vis Gecevičius. Čia! Ten! Kaip reik taškų? Čia! Verim po, nu ten, blemba, jo, tarara. Verim po ten points. Ei! End one! Kas čia dabar? Kuška! Tai ką jam daryt? Tai genio lipa, ką jam daryt? Anio lipa, ką jam daryt? Penktą baudą sučiūrėt. Malačiai. Ei, agirdė. O tu... Pasiūrėt kamulį. Nieko stovėt su kamulį. Stovėtų su kam, ne pirmą kartą gauna. Tu jau buvai, tau bauda buvo sužvilta. Jo, bauda. Jūs neužfiksuojat laiku pražangos ir prat tokį dalyką. Atsiprašau, nu bet... Nu bet tai kiek galima, blembam. Mes pastoji pralošėm rungtynės tokią. Mes vis laiką pralošėm. Offense rebound, TD! Time out! Play step out defense, step out! Wow, 1, 2, 3, 4. Šaulys, go here! And ir staty gerą už to. You play pick and roll. Play pick and roll, you play. You play. And Juan begin play. If switch, switch, pass you, Juan, go here, and pass here. Hey! Hey! Kas čia dabar? Kas čia dabar? Kas čia dabar? Kas čia buvo? Kas čia buvo? Tu iš galvos paim. Kur į kamulį žaidimas? Kur į kamulį žaidimas? Hey! Giga! Lai giga! Vycka! Giga! Giga! Judėl! Lekai, palsėk! Palsėk! Snaiperi, tu snaiperi! Visi veršku užtrauks, numes! Tarp dviejų stovė, veršku, sakiau, numetinė kamulis! Visi tas snaiperis mėto! Vycka! Vycka, atsisuk! Ei! Engo! Čia buvo bauda, Tomas. Čia buvo, Tomai, bauda. Jau an antro buvo bauda. Tu žaidi dabar. Parodai čia, op! And go here, very good screen. Op! If switch! Pass Juan! O tu prašyk. Go, go! Galima pabandyti dabar gerklę iš niekur, ta prasme, stumiam į kampą ir į... Ei, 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 throat! After free throw, throat! Nešok! Ei, nešok! Kaip tu jį praleidi, kodėl? Pasakyk, kodėl paleidi? Bet iš vis, kam? Kam tu padėjai?
Vidury yra padėjimas. Ką tu dabar dengi? Remember, you need to rotate on the last lane and on the this number 5. More aggressive. Trokį pasą, ką darai? Nu ką darai? Ne tavo grajus, kam tu čia tą darai? Atsisuk, backdoorą, ką susitarė? Nereikia, neskubėk. Tu jūs spėtą Tomą Lekūną tenai vaidino. Tai jūs darė spin move'ą ir įstumėt. Kur jūs vaidino? Nu kur vaidino, jokauju? Lekai, nedaryk spin move'ą, susistumk. Atsiprašau, nenorėjau jausti. Biškai pabūk. Vox! Go! Big delnai! Ateik, ateik! Sės čia dar. Keičiam delnai. Keis, gecai! Gecas, ateik. What? It's a flopos, eh? Hey! Čia flopos buvo. Ten cilindro bauda. Lekai. Fu. Čia ginčias. Čia ginčias. Ne, ne ginčias, bauda. Pane, renko, kramai. Na, taip. Patiko šis vaizdo įrašas? Paspausk like, subscribe ir nepamiršk varpelio.